Ten video nutrūko, nes man paskambino svarbus reikalas, ten tą trobą perka Ignalinos rajone, jau ten pirkėjai nepasidalina, kuris pirks. Taigi, išėjau į lauką, kaimas, čia yra Klonio 4, ar ne? Klonio gatvė 4. Va tokia troba. Viduje buvom. Kitame video yra langai mediniai, bet dvigubai viską sudėti. Elektra vienfazis. Taip, dabar su privažiavimu, jeigu labai užpusto, tai su privažiavimu problema. Bet dabar biškį patirpę, su Zafira pravažiavau, kaip sakant, normaliai. Va ten, už šitos trobos toliau jau ir prasideda šita Klonio gatvė, jinai eina iki čia, ir va šičia ir baigėsi jinai, va dar truputį į priekį pavažiavus, va ten toksai griovys yra ir ten ir baigėsi ta gatvė. Tai toksai visiškai privatus vienkiemis gaunasi. Taip, dabar ten dvišakas stulpas, ar ne, va tas tenai yra riba žemės kažkur. Maždaug ties ta vieta. Va ten va yra, va šičia va kur pirštą laikau, ten jau kur tie medžiai toliau prasideda. Vienu žodžiu, va ten va yra riba ir jinai eina va čia, kur ta suarta žemė visa. Visa suarta iki va ten va, kur kampas. Ir paskui va čia va, kur suarta žemė, va ten va, einam, arčiau parodysiu, kyla į kalnelį va truputį. Ir va čia va matosi tokia kaip riba va, sniego va, kur sniegas. Jo, ir po to vėl į dešinę. Tai jisai toks didelio kvadrato gal labiau formos. Kaip ir kvadrato formos. Nu tai gerai. Tai va, tą pusę parodžiau. Einam kitą pusę parodysim, kur va nuo to dvišakos stulpo rodysim toliau. Kiemas didelis. Šičia tarp kitko buvo Rusys, sakė buvo ar partizanai, čia susišaudimas buvo kažkas tokio, va čia buvo toksai Rusys, bet čia viskas va užversta yra. Tai čia galit dar ir visokių radinių rasti, archeologinių, kaip sakant. Taip. Tai va čia va dar yra čia ūkiniai pastatai. Stovis dar neblogas, kaip palyginti su kitais, kiek matęs esu. Tai va, tai ten dvišakas stulpas dabar, nežinau, matosi. Va čia va, dvišakas stulpas, va ten. Va, arimai kur baigėsi. Va, arimai baigėsi ties čia. Tai dabar užgriovio dar kažkiek priklauso, ne? Ten užgriovio nedidelis gabaliukas žemės. Va, yra griovys, va čia va. Ten kokie, tai 10 arų. 10 arų kažkur užgriovio priklauso va čia. Ir paskui eina, va čia va kur toksai kaip keliukas, ar ne, kas čia? Keliukas, tai palei tą keliuką, ar ne, riba? Palei va šitą va keliuką riba, va keliukas eina, riba va ten. Taip, ir tenais, kur dvišakas stulpas yra dar toliau, tuoj parodysim kur, ant kalno. Dideli kalnai čia tokie. Taip. Va yra dvišakas stulpas. Tai riba žemės eina iki to stulpo dvigubo. Va ten, kur sniegas baigėsi. Ir tada, o čia nais. Čia, o ta riba kažkur ant kalno viršaus. Ant kalno viršaus. Ai, gal matysis ta riba. Tai va, nuo šito va stulpo eina riba per kalno viršų. Va šitaip. Čia ant viršaus kalno riba ar toliau? Kažkur ant viršaus kalno. Tai jo, tai va čia va riba. Ir va ten va kur, va ten va ruožą baltą matot va. Va sulik va ten va. Toksai va. Tai va didelis gabalas va čia ant kalno.
paskui ariama žemė apačioj. Tai vietos sočiai, kaip sakant. Vaizdas dar toks va neblogas, ant kalno atsistojus va į visas pusės. Toks neblogas vaizdas iš tikrųjų. Privati tikrai vieta. Laukiam pasiūlymų, kaip sakant. Dar, parašykit man SMS žinutę, tai savo elektroninį paštą ar ką mes galim įmesti jums ten planelį, dar kažką, tai kad jeigu jau norėsit rimčiau žiūrėti, bet galim tartis dėl apžiūros, skambinkit, susitarsim. Ir atviri visiems pasiūlymam. Kai gausim pasiūlymus, tada su savininku aptarsim, kuriam čia parduoti, kas čia už kiek perka ir panašiai. Tai tiek, turbūt čia ūkiniai, tai čia nelabai ką yra rodyti, tiesiog ūkiniai. Tai va tiek va būtų, iki.